iki 76 pasiūlymų. Butkevičius, prašom pristatyti. 5 minutės pristatymą. Tai, jeigu galima, aš labai trumpai pristatysiu savo pateiktas pataisas. Tikrai nesiruošiu tų pataisų teikti, bet pamačiau besitęsiančius ginčius ir nepamačiau aplinkos ministerijos pateiktų modeliavimo, kaip ta reforma būtų gyvendinta. Manau, kad aplinkos ministerijai trūksta tam kompetencijos ir žinau, kad jeigu būtų priimtas dabartinis įstatymas ir įsigalios nuo sekančių metų sausio pirmos dienos, tai jūs, mylėjai, kurie pritarėt šitam įstatymui, turi prisimti atsakomybę po to, kaip kils chaosas miškų ūkio sektoriui. Aš noriu tai, kad būtų užfiksuota, pabrėžta ir atsakyta, nes aš suprantu, kad turinio vyriausybė dabartinė neturi, nors aš esu koalicija ir man būtų ir šiek tiek man yra gėda apie tai kalbėti. Tai yra kompetencijos klausimas. Mano yra pasiūlymuose vis dėlto pateikta tai, kad aš dėl ko pateikiau. Aš turėjau garbę kaip ministras pirmininkas ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizacija pasirašyti sutartį dėl dalykų, reiškia dėl įstojimo į BPO. Ir niekada BPO nereikalavo, kad būtų 1, 3, 5, 8 ar 12, reiškia, urėdijų savarankiškų Lietuvoje. Kada kilo įvairiausios diskusijos, aš kovo pabaigoje pats nuvykau į BPO, dalyvau tokio tarptautinį konferenciją, susitikau su man pažįstamu Gūrija, su departamentu vadovu, kuris yra atsakingas. Jis labai trumpai gerint gavo atsakė. Jeigu jūsų vadovai pasakė ir nori, kad viena įstaiga bus ir pateikė tokius mums preliminarius planus žiūrint į ateitį, nu tai ko jūs ieškote ir ko jūs daugiau norite. Mano pateikimai yra tai. Vis dėlto, nes rėmėjusi šią praktiką, kad atsiminat, buvo kilę labai daug ginčių dėl biokūro pardavimo aukštų kainų ir biokūro pardavėjų susitarimų su savivaldybėmis ilgalaikiais kontraktais ir nekeičiant aukštų kainų. Buvo įsteigta birža biokūro, iš pradžių tam tikrą procentą turėjo parduoti biokūro, paskui pamatėm, kad dar vyksta spekuliacija šitam sektoriui, dar padidinam procentą, kuris turėjo būti parduotas per biržą, o po to netgi padarėm 100%. Šiandien visi pamiršo apie korupciją šitam sektoriui, apie spekuliaciją, o yra tvarka. Ir kaina sumažėjo iki 40%. Mano siūlyme yra pateikta, kad būtų nepriklausoma valdyba. Kalbam apie skaidrumą, apie atsiskaitumumą ir šita nepriklausoma valdyba būtų prie miškų urėdijos. Yra profesionalai. Specialistai baigė universitetus ir reikalinga jais pasitikėti. Šiandien mes pasitikėjimą dirbančiais, nežinau, ir miškų ūkio sektoriuje, ir kitose sektoriuose žlugdom. Žlugdom dėl to, kad daug Seimo narių nepatyrusių. Be kompetencijų, be atsakomybės, be vadybinių gebėjimų ir dar noriu pabrėžti valstiečiai ir žalėjai, ką kalbėjo apie regioninę politiką, apie socialinių problemų sprendimą. Urėdijos sprendžia ir socialinės problemas vietoje žmonėms. Jūs sutinkate su to ar nesutinkate? Kur tie pašadai? Vargu ar būtumėme ėję dar į koaliciją, jeigu, reiškia, būtumėte vykdę tokią programą, kuri prasimengė su tais, kas buvo duota jūsų pažaduose. Antras koks yra labai svarbus pasiūlymas, kad išspręsti tas korupcijas, apie ką kalbame. Sukurti pardavimą, sukurti įstaigą, mano pasiūlymas, kur būtų parduodama ne vieną centralizuotai. Šiais laikais online viską galima padaryti. Smulkės medienos pardavimas, malkoms, taip toliau. Ne, tai bet paliekant savarankiškas urėdijas, tiek urėdijų. Ir apibrėžta mano siūlymuose nuo 30 iki 60 tūkstančių hektarų, taip toliau nemažiau kaip 100 tūkstančių kubinių metrų žaliavinės medienos. Ir nereikėtų tada kelti chaoso viduj, kurie ten dirba. Kaimuose gyvena. Žmonės pasistatė namus, sukūrė šeimas, šeimos nariai jį dirba. Aš žinau, mano senelis buvo eigulys atgirškio rajone, Radvilonių. Girininkijų, gali sakyti, kad kas interesa. Aš žinau, tai atsidarė žmonės miškui. Prie miško gyventojų įsikūrė. Dabar greunam sistemą, darom tam tikrą chosą, nepasitikim. Tai aš matau, kad čia yra balsavimo atskalbėjai. Ir aš manau, kad taip, man, kiek man atlikti paskaičiavimą, rodo, tai būtų 25 urėdijos su juridiniu statusu gal. O kur jūs tokie?
Jeigu norit finansų šaltinį, dėkit išdo Nuvision programą. Tai reiškia, kiekvienas juridinis asmuo su vadovo parašu, finansininkų parašu siunčia pavedimą į tą jūsų centralizuotą kažkokį departamentą, kur dada ten dar vieną ir trečią parašą ir iš ten daro pavedimą ne į urėdiją tą juridinį vienetą, bet atsiskaitų su to ūkio subjektu, kuris atliko tas paslaugas. Kompetencijos, dabar užbaigsiu, neturi kompetencijos, žinių neturi. Neaišku, pagal ką prisima specialistai. Šiandien dieną visas tas problemas iškilusias galima išspręsti visai kitais keliais, bet tam reikia kvalifikuotų žmonių. Ačiū. Dėkuoju, gerbiamą Aškevičių, už išsamų pristatymą ir išsakytą nuomonę. Dėkuojame, gerbiamą jūsų nuomonę. Klausimai. Apie valdybą, teisingą valdybą reikalingą. Aš tai supratau iš jūsų, kad valdyba prie urėdijos, prie generalinės urėdijos. Prie generalinės urėdijos nepriklausoma valdyba, kuriai pateikia, reiškia, strateginius planus. Tie strateginiai yra planai patvirtinami, už tų planų įvykdymą atsiskaitumą ir tai yra vieša skaidrumą. Taip, aš dabar, nes čia mes su ministru kartu sėdėm, kaip ministras tikrai netai buvo supratęs, kad čia prie kiekvienos valdybos, tarp vadovų valdybos, kad čia viskas sutampa, tai todėl mes čia visur nepritariam dėl tos valdybos. Gal gali ministras pakomentuoti, čia irgi siūlo vieną valdybą. Taip. O jeigu jūs norite paskui jau padaryti radikalią reformą, kuri regionuose tikrai sukels problemas, tai galima pagal modeliavimus atliktus mano žmonių, dėl to, kad aš vis labai dar turiu. Tai galima tik 19 metais padaryti, dėl ko aš pabrėčiau, kad kils chaosas, jeigu jūs taptų įgyvendysit tokį turėtų. Kągi, suteikiu žodį ministrui. Kompetencijos kartinimas yra keistas, nes jau pristatymė trūksta kompetencijos, tai tokia įžanga jūsų. Tai dalykai dėl valdybų, pagal dabar galiojantį valstybinį įmonių valdymo ir valdybų paskirimo tvarką, kurią patvirtina mūsų vyriausybė jau, valdybos privalomos kaip vienai valstybinei įmonei, tai 25 juridinės valstybinės įmonės valdybos turės būti. Noriu pasakyti, kad į jūsų gerbiami socialdemokratai pastabas ir buvo atsižvelgta ir urėdijos yra struktūra įstatymė, ne kaip juridinė asmenis, yra apibrėžta, ką jie suveikia, kokios funkcijos. Kiti dalykai, centralizuotas medienos pardavimas ir dabar, nereikia klaidinti visuomenės, yra vyksta ir mažmeninė prekyba, ir šitie dalykai yra keičiami, o valdymas, optimizavimas yra vyriausybės diskrecijos teisė, kaip jinai nori ir valdyti savo valstybės įmonės. Tai čia tik tai apie tai mes ir kalbam. Neplėskime šito įstatymo apie kurių nepamiršti, tai dar noriu tai pabrėžti. Kągi, dėkoja. Vytautas Kamlevičius. Ačiū. Aš norėjau premjero paklausti, vis tiek jūs žinot, kadangi Civitos atstovai arogantiškai elgėsi, yra kalbama, kad už 461 tūkstantį eurų padaryta ilgalaikė sutartis su vyriausybė. Tai šitą jai teisingi, tai gali šitą būti įmonė nepriklausoma. Išvada dar. Aš šitą klausimą tikrai nenorėčiau. Gal jūs atsirinkos? Atgrįžtume savo ir šiandien poziciją. Kaip jie palaukos dėl atsakų, tai čia yra faktą, bet kaip yra. Šiandien buvo pateikta į būtent siūlymus. Būtkevičiaus, nes iš tikrųjų mūsų laikas yra reklamantas. Tai čia yra terminalas, jeigu liks laiko, tikrai galėsim suteikti dar padiskutavimą, kadangi mes esam paskirtinę laiką ir aš turiu jį sėti. Tada klausimams laikas išseko. Dėkui ir einam prie balsavimo. Nuo 60 iki 76 siūlymas yra nepritarti. Lukėčios pasiūlymas yra balsuojame, kas už tai, kad nuo 60 iki 76 pasiūlymo nepritarti. Balsuojame, kas už 6, už kas susilaikė, prieš, 2 prieš. Susilaikusių nėra. Dėkuoju. Einam toliau.